Šis Jonavos Žeimių tako trečias daugiabutis buvo renovuotas prieš 4 metus. Iki tol daugelis šio namo gyventojų žiemą skūsdavosi žema temperatūra kambariuose. Mūsų namas buvo pakankamai šaltas, vamzdynai susidėvėję, kanalizacijos, šalto vandens, karšto vandens stovai, gyvatukų stovai buvo visiškai susidėvėję. Laiptinės tuo metu buvo seno tarybinio tipo įstiklinimai. Labiausiai renovacijai priešinosi būtent tų kampinių būtų savininkai, kuriems jie kaip ir buvo labiausiai reikalingi. O niuansai tokie, kad tiesiog, kai kurie žmonės, kurie gyvena kampiniuose būtuose, jų kvadratūra, tų būtų kvadratūra buvo pakankamai didelė. Tai 3-4 kambariai. Automatiškai jiems teko žymiai daugiau mokėti. Visgi po kelių bendrijos susirinkimų pavyko didesnę namo gyventojų dalį įtikinti renovuoti 8-me dešimtmetyje statytą blokinį daugiabutį. Namas visiškai naujai atrodo, laiptinių langai pakeisti, balkonai taip pat naujai įstiklinti. Iš karto, kada buvo apšiltintos sienos, smarkiai pasijuto ta gyvenimo kokybė, kad yra pagerėjęs. Tapo žymiai šilčiau. Po renovacijos, patį pirmą mėnesį, aš tuo metu stebėjau, kiek mūsų namas sunaudojo šilumos, tai tikrai buvo smagu, kad iš renovuotų namų tarpą Jonavoje mes buvom trečioje vietoje pagal šilumos sunaudojimą. Chemikų gatvės 106 daugiabutis Jonavoje renovuotas tik prieš metus. Namo bendrijos pirmininkė sako, kad susitarti gyventojams dėl renovacijos nebuvo sunku. Mes labai sunaudodavom daug šilumos energijos apšiltinimui žiemą ir labai stipriai skirdomės iš šitų namų aplinkinių ir nusprendėm, bet to buvo labai ir sienos jau blogos padėties. Ir vamzdynai buvo nekeisti tvarkyti, šiaip tai buvo problemų ir mes nutarėm, kad pasižiūrinėjom aplinkui, kas pasidarė, šiaip ir nutarėm dėl to. Pirmoji žiema po daugiabučio atnaujinimo patvirtino, kad renovacija taupo ne tik šilumą, bet ir būtų savininkų pinigus, o gyvenimo kokybė pagerėjo net ir vasarą. Gyvenu 5 aukštą ir tikrai pastebėjau, kad šią vasarą tai jau nekaistam taip, kaip anksčiau būdavo. Tikrai labai. Pasirinkom medinamą fasadą, taip pat keitėm visą vamzdyną Rusiją, šilumos sistemą atnaujinom, nes visa buvo labai sena. Aplinka, stogą renovavome, šiltomis ir dalinė vėdinimo sistemą ten statė ties truputį. Kai daugiabutis Jonavoje atnaujinamas, savivaldybė sutvarko aplinką, praplečia automobilių stovėjimo aikšteles, atnaujina šaligatvius žaliasias zonas. Tikimasi, kad šių metų pabaigoje mieste bus renovuota pusė visų senos statybos daugiabučių.